nėra kažkokia tai primityvi vagystės byla ar ten turto pasisavinimo byla, tai šitos įmonės veikla buvo pakankamai plati, buvo daug sandorių daryta, todėl ištirt per vienerius, per dviejus metus yra pakankamai sudėtinga. Generalinės prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo departamento prokuroras Gintaras Jasaitis Flailal bylą prieš daugiau nei metus perėmė iš kito šio departamento prokuroro Sauliaus Versecko. Verseckas Flailal bylą nepateisinamai vilkino ir buvo pričiuptas, bandantis ją nutraukti. Prokuroras tokio masto finansinėje byloje net nesikreipė atlikti revizijos. Tai padaryta tik bylą perimus Gintarui Jasaičiui. Prokuroras Verseckas nemanė ir kad privatizuotų Lietuvos avialinijų nekilnojamojo turto perleidimas kitai bendrovei yra nusikaltimas, nors jo kolegos iš civilinių bylų skyriaus teisme tuo pat metu ginčio 24 objektų perleidimą. Įtarimų Verseckui nesukėlė ir piniginių lėšų sumažėjimas, bei skoloms Vilniaus oro uostui ir kitoms valstybės įmonėms išaugus iki 27 milijonų litų pradėtas Flailal reorganizavimas. Pelningų bendrovės padalinių atskirimas į atskiras įmonės, neperdodant joms jokios skolinių įsipareigojimų dalies, o pačią skolose paskendusią Flailal galimai paliekant bankrutuoti. Maža to, 16 mėnesių prokuroras Verseckas šiame svarbiame tyrime nesiimė ne vieno veiksmo. Kiti prokurorai, kurie dirbo sudarytoje tyrimo grupėje, Alfa savaitėje dabar sako, yra nustebę, jog jie taip pat turėjo dalyvauti tyrime. Prokurorų teigimu taip pat nustebę ir tyrėjai, kurie turėjo talkinti bylai vadovaujančiam prokurorui. Verseckas tiesiog nuslėpė nuo tyrimo grupės narių patį tyrimą. Prokuroras buvo pričiuptas tada, kai departamento vyriausiam prokurorui Irmantui Mikelioniui pranešė, kad Flailal bylą planuoja tiesiog nutraukti. Patikrinus tyrimą, pradėtas tarnybinis patikrinimas. Ir nors tarnybinio tyrimo komisija nustatė aibę šiurkščių pažeidimų, komisija tiesugebėjo rekomenduoti generaliniam prokurorui sumažinti kvalifikacinį Versecko rangą. Tačiau Darius Valys ir į šį simbolinį siūlymą neatsižvelgė. Verseckui skyrė tik papeikimą.